nuosekliai, intensyviai ir iš tos programos matosi, kokios dabar jūsų laukia. Tai vienas iš tų pagrindinių klausimų, kurį šiandien nuosekliai. O gal kažką paminėt galite iš to? Tai gal čia užsienio reikalų ministerija gali. Penktadienį savivaldybė ėmė kreipimąsi į Europos komisiją dėl energetikos lėšų. Kai kurie jūsų frakcijos Vilniaus taryboje nariai patikino, kad tai yra smūgis valstybei. Ar iš tikrųjų vyriausybė stabdo energetikos projektus ir ką nedarys su to? Na, tiesą sakant, nesam nagrinėję dar to kreipimosi. Vilniuje nestebino tokie kreipimaisi, nes vietoj konkrečių investicinių projektų, kaip kitose savivaldybėse, yra rengiami energetikai reikalingi projektai, kaip turi būti modernizuojamas šilumos ūkis, kam turi būti panaudotos ES lėšos. Tai Vilniuje, kaip matau, yra einama šiek tiek kitų kelių. Ne patys projektai rengiami, o rašomi laiškai kažkur tai. Tai nelabai matau čia didelės prasmės nagrinėti, nes be konkrečių projektų, kuriuos turi parengti pačios savivaldybės, niekas nesiruošia jokių lėšų kam nors skirstyti, nematydami tų projektų. Tai Vilniaus mieste didžiausia problema yra su pačiais projektais. Gerai, ačiū. Dėl grįžti, kol Ne, atskirai premjeras nekalba, atsiprašau. Sakykit, Lietuva, kaip suprantu, yra paduota į Europos žmogaus teisių teismą dėl vairo dešiniai pusėje. Tai kaip dabar iš tikrųjų ta pati procedūra vyks ir kas tam sprendžiama ir gal pakeisit dėl to? Šiandien vyriausybės pasitarime buvo pritarta dviems rezoliucijoms. Tai yra dėl dalyvavimo ES teisingumo teisme nagrinėjamoje byloje Lietuva gins savo poziciją ir kartu pritarta rezoliucijai, kad Lietuva dalyvautų procese, kai ES teisme prieš Lenkiją. Ir abiem šiais atvejais mes palaikome tą poziciją, kad automobiliai su dešinėje pusėje esančiais vairais Lietuvoje nebūtų registruojami. Bet tai kodėl negali būti registruojami? Jie negali būti registruojami dėl to, kad veikiančiame saugaus eismo automobilių keliais įstatyme yra aiškiai pabrėžta, kad saugus eismas ir visuomenės interesas yra svarbesnis už ekonominį interesą. O kaip kitose ES valstybėse yra leidžiama, draudžiama? Kitose ES valstybėse yra leidžiama registruoti automobilius, tačiau susiklostę tradicijos ir praktika dėl draudimo sistemos, dėl techninių apžiūrų, pristabdo, sakykime, šitokių automobilių įsigijimo galimybės. O tai tas Europos žmogaus teisių teismas, jisai gali Lietuvai pareigoti ką? Ar leisti tos vairus dešinėje pusėje ir mums tiesiog baudą kažkokią paskirti? Taip, jis gali įpareigoti, pakeisti įstatymus ir leisti registruoti. Ir jeigu mes nepaklustume tokiam reikalavimui, tai tada mums grėstų didžiulės baudos. Tačiau mes įsitikinę, kad eidami į teismą turėsime pakankamai argumentų ir galėčiau ir jums pateikti, jeigu norėsite, kad mes esame teisūs ir iš tiesų registruoti dešiniavairių automobilių Lietuvoje nereikia. Tai kokiais argumentais jo? Vienas iš argumentų, kuris yra labai svarbus, reikalavimas Europos komisijos, jis truputį net ir keistas, ir reikalauja, kad būtų leidžiama registruoti lengvuosius automobilius. Vien jau šitoks kreipimasis yra keistokas, kodėl tik lengvuosius. Nes jeigu registruoti, tai turėtume leisti visus. Tai reiškia ir sunkvežimius, ir autobusus su priešingoje pusėje įlipimo vietomis, negu šiandien yra, tačiau akcentuoja lengvuosius. Ir keliam iškart klausimą, ar tai nėra politinis klausimas, kadangi Didžioji Britanija ir Jungtinė karalystė kompensavo nemažai naujus transporto priemonės per krizę įsigijusiems vairuotojams ir 10 000 automobilių tebėra sukaupti aikštelėse, garažuose, aerodromuose ir laukia, kad būtų parduoti. Vakarų Europos šalis, didžiosios, sakykime, Vokietija, Prancūzija, kur važinėjama pakankamai naujais automobiliais ir veikia draudimo sistemos ir techninio apžiūrų sistemos šiek tiek pagal, sakykime, kitus taisyklės, tų automobilių nepirks. Tuo tarpu Lenkijoje arba Lietuvoje tokie automobiliai būtų populiarūs.
Jau vien dėl to, kad, na, sakykime, jie pigesni. O eismo saugumo užtikrinimas yra mums šiandien pagrindinė užduotis. Ir pagal mokslininkų paskaičiavimus leidus dešiniavairius registruoti, rizika pakliūti į avariją ir žūti išaugo 32%. Ir klausimą, ar nereikėtų eksperimento padaryti, mes komentavome, kad negalima kalbėti apie eksperimentus dėl pabandymų leisti visiems važiuoti, todėl kad tai susijęs su žmonių gyvybėmis. Tai tie keletas argumentų. Dar vienas dalykas, jeigu iš tiesų Europos komisija giliau panagrinėtų eilės šalių, taip pat ES šalių teisėkūrą, ne teisės, ne juridinės, ne įstatymų lygmenyje, o po įstatyminių aktų lygmenyje, jie taip pat pamatytų, kad visa eilė ES šalių reglamentuoja taip, kad dešiniavairių nebūtų. Taigi, prigimtinis dalykas dešinėje vairas ar kairėje turi visi laikytis tos taisyklės, o ne, sakykime, bandyti visiems automobiliams leisti. Juolab, kad dešiniavairiams automobiliams galima važinėti Lietuvos keliais 3 mėnesius atvykus iš kitos šalies, 90 dienų, tai yra numatyta įstatymė. Tai kiek laiko pats procesas dar gali trukti? Ilgokai, ruošiama dabar pozicija, išsakysime savo poziciją, paprašysime pritarimo Seime, na ir ta pozicija bus pareikšta ir manau, kad procesas gali trukti ir iki poros metų. Ačiū. Ministrė, pastebėta, kad prekybos centruose pradėjo brangti mėsa ir pienas. Dėl kokių priežasčių ir ar ministerija ką darys? Objektyvių priežasčių tikrai nematome. Visų pirma, dėl ko? Mėsos, kaip žinome, Rusija netgi įvedė apribojimus gyvulių išvežimui. Tai reiškia, rinką atitinkamai mes netiek daug ir įveždavom tų gyvulių, išskyrus kiaulės irgi dabar nevežėm. Čia priežasčių nėra. Dabar dėl pieno supirkėjai jau ūkininkams, pieno gamintojams nusiuntė kainas, kad jie mažina supirkimo kainą 5%. Tai aš irgi nematau jokių objektyvių priežasčių. Viena gal priežastis yra, kur objektyvesnė, tai kiaušiniai taip pat, jeigu pastebėjote, pabrango, bet pabrango, kaip žinome, artėja mūsų didžiausia metinė šventė katalikiškose kraštuose, tai Velykos. Ir kita priežastis tai, kad būtent gyvūnų gerovę besirūpinant reikėjo pakeisti narvus ir dabar mažesnis kiekis vištų yra laikoma, atitinkamai mažiau kiaušinių padedama. Bet čia irgi, aš galvoju, tas brangimas turėtų kainos vėlgi sugrįžti į savo vietas dėl to, kad Lenkija nesusitvarkė pagal šią direktyvą ir dabar jų kiaušiniai negali būti kaip maistiniai parduodami, taip pat ir Latvija. Už tai šiek tiek mūsų turbūt kiaušinių išvažiuoja ir į kaimininės šalis, nes mes susitvarkėme ir atitinkamą gyvūnų gerovės keliamus reikalavimus. Ir dar viena iš pagrindinė priežastis, nes kiekvieną mėnesį mes sugrįžtam prie tos pačios temos, tai nebuvimas tikrosios konkurencijos tarp mūsų prekybos tinklų. Praktiškai visi prekybos tinklai yra brangus. Neturime mes tokių prekybos tinklų kaip Aldi ir kitos grupės, kur žymiai galima pigiau nusipirkti prekes. Kol to nebus, mes apie tą patį diskutuosim. Ir aišku, turi konkurencijos tarnyba dirbti savo darbą, stebėti šios rinkos pasikeitimus ir atitinkamai reaguoti. Ministrė, paukščių gerovę rūpinamės, tačiau žmonių kišenės tuštėja. Tai vyriausybė ir žmonių gali dar pasirūpinti geresnių gyvenimų, kad nereiktų tiek leisti pinigų. Aš, kaip ir minėjau, mano argumentus aš išsakiau. Vyriausybė daro jau kai kuriuos žingsnius, kad atsirastų tikrai tie prekybos tinklai. Ir artimiausiu metu tikėsimės, kad būtent centrinė bazė vieno iš pigaus tinklo bus būtent Lietuvoje, Baltijos valstybėm. Čia bus reali pagalba. O toliau yra konkurencijos tarnyba, kuri turi stebėti, ar nėra būtent kartelinių susitarimų. Sakykit, turėtų stebėti. Jūsų duomenimis, ar jie jau tyria? Aš galvoju, kad jie tyria, jie pastoviai rinką stebi, bet atsakymus reikia pas juos paklausti. O tai gal galite atskleisti, koks tinklas ateina dabar?
Taip, taip. Aš tikrai nenoriu sakyti, tik tai žinau, kad jie labai rimtai domisi ir viena iš tokių teritorijų, tai Kauno laisvoji ekonominė zona, kur steigtų centrinę bazę visom Baltijos valstybėm. Tai yra gera žinia. Čia visos šitos priemonės. Vis dėlto pripažinkim, mūsų tinklai didieji visi yra dėja brangus tinklai. Nors kai kurie skelbėsi, kad yra liktai ir pigus tinklai, bet jeigu pažiūrėsi visą kainų gamą, tai gal vieną gaminį kažkokį nuleidę kainą, o visi kiti yra panašus kaip visuose. O tai jūs išvelgiat kažkokį kartelį tarp jų? Aš vėlgi tai turiu, kaip sakoma, tai yra tarnybos, kurios tai stebi. Čia yra raginimas tarnyboms stebėti atidžiau? Turi. Bet